Labą dieną, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandien aš noriu kartu su jumis atidaryti naujas Lenormand kortas, kurias įsigijau. Jos vadinasi Dreaming Way. Gamintojas tai Game System, tai jų čia prekinis ženklas. Ir kaip žinote, Lenormand kortų kaladę sudaro, na ir kas nežinote, aišku, tam aš ir pristatau, jeigu kas domitės kortomis, kaip atrodo šita būtent kaladė ir gal jūs sudomins, gal ir jūs norėsite nusipirkti. Šitas rinkinys yra sudarytas iš 36 kortų, taip pat 92 puslapių, tokia knygutė nedidelė su paaiškinimais. Na, kam reikia, kas norite tik pradėti domėtis, aišku, ir tik šitą knygutę padės, bet bendrai žinoma, įgyti žinių Lenormand kortų skaitymę šitos knygelės nepakanka. Toliau trumpas aprašymas ant dėžutės, kaip matote, apie naują požiūrį į kortų piešinius. Beje, čia rašoma, kad Artwork by Noun Shina, written by Lynn Arauja. Žodžiu, menininkas, kuris nupiešė šitas kortas, Dream Way, tai naujas požiūris į Lenormand kortas. Ir jei aš neapsirinku, dar informacijos tiksliau paieškosiu, berods Amerikoj, jis laimėjo Lenormand kortų ir iliustracijoje kažkokį tai prizą, kažkokį tai apdovanojimą. Taigi, aš taip pat nekantrauju jas atidaryti ir pažiūrėti vis dėl to, kaipgi jos atrodo. Beje, jos nėra visiškai mažytės išmeros, kaip žaidiminės kortos, arba kaip yra priimta, kad Lenormand kortos yra ir dar mažesnės. Jos šiek tiek yra šiek tiek platesnės ir aš manau, kad bus labai, labai malonu šitas kortas jų išmatavimus laikyti rankoje. Pirmiausia, man labai patinka dėžutė, kieta, graži, matot, popierinė, kietai padaryta, patogiai laikyti kortas dėžutė. Po to labai maloniai ir gražiai padaryta, čia berods yra sodas, 20-oji Lenormand korta vaizduojama. Ir pažiūrėsime, štai paukščiai. Iliustracijos aprašyta, aprašymai, toliau kortos, korto aprašymai, tai paaiškinimai, taip, čia anglų kalba, toliau žiūrėkime, štai kur baigėsi 36 kortos, toliau šiek tiek yra išdėstymų ir viskas. Štai tokia knygutė su nedideliais, kaip sakiau, paaiškinimais. Toliau pereikime prie pačių kortų. Matote, dar kartą jos yra įdėtos, na, įlaminuotos. Kaip matot, nugarėlė tokia simpatiška. Ir atidarykime dabar. Tiesa, kodėl Lenormand kortos gaminamos dažniausia nedidelių išmatavimų? Todėl, kad Lenormand kortų skaitimas didysis susideda iš visų 36 kortų, kurias reikia išdėlioti ant stalo ir tam reikia vietos. Tai todėl yra patogu nedidelės kortos, taip pat jas ir nešiotis tuo pačiu ir aišku filmavimui, tai kas be ko taip pat labai patogu. O dabar pažiūrėkime storumą. Pirmoji korta yra kaip, na, kaip tuščia, kaip tokia viršelio korta. Su gražiu klaunu, kurio veidas uždengtas, žiūrėkite, kokia gražia, kaip ir drugelio kaukė.
Pats kartonas malonus, nes storas, tačiau matosi, jaučiasi tvirtas. Laminacija yra tokia neaštri, neaštri žvilganti. Taigi toliau žiūrėkime, kaip atrodo pačios kortos. Taigi pirmoji korta tai yra, kad jums būtų geriau matyti, galbūt reiktų šitai rodyti. Pirmoji šiek tiek atsišviečia, matau, kaip čia geriau jums, gal netgi va šitaip. Pirmoji tai raitelio korta, labai įdomiai meniškai padaryta. Čia kortos numeracija, apačioje atkreipkite dėmesį kortos pavadinimas. Ir kaip būna įprasta Lenormand kortos žaidybinėse kortose, būna čia ta žaidybinė korta dar na, pavaizduota, ten ar septynios ten širdis, ar pikų dama, ar ten koks nors karalius. O čia žiūrėkite, atkreipkite dėmesį, kaip yra, kaip užrašyta. Atsiprašau. Užrašyta, matote, jeigu žiūrite, 9 širdys. Taigi, yra supaprastinta. Iškia paaiškinimas čia apačioj, kurią žaidybinę kortą atitinka šita korta. Taigi, ir dabar visas iš eilės aš jums parodysiu, kaip jos atrodo. Raitelis. Toliau dobilas. Na, dobilas, aišku, galėtų būti pavaizduotas keturlapis. Ir vėlgi mato tą pačioj. 6 būgnai, 6, kaip sakyti, žemės stichija. Toliau laivas. Atkreipkite dėmesį, kur laivas. Labai žaisminga. Tai idėja, kad jis, na, netolimos kelionės, netoli plaukia. Namas, simpatiškas, nuostabus medis, be galo vešlus. Debesis, kaip pavaizduoti debesis iš kavos puodelio, matote. Galbūt debesis praeis, kol ramiai padūmosite, atsigersite, išgersite kavos ir debesis praeis. Sunkumai praeis, rasite sprendimą. Vėlgi gyvatės vaizdavimas. Kaip įdomu. Apsivijusi žmogų. Nežinau, ar dar kurioje kaladėje yra. Reiškia, 8 numeris karstas pavaizduota kaip skardinė dėžutė, kaip tiesioginis ir kaip konservavimas. Ir matote, na, žmogus skardinėje dėžutėje užsidaręs, užsikonservavęs nuo pasaulio. Tai viena, aišku, iš reikšmių. Toliau labai graži puokštė. Toliau 10 dalgis. Na, aišku, man čia trūktų šiek tiek ir javų pėdų norėtųsi. Toliau šluota ir botagas, paukščiai, na, inkilėlis ant galvos, tai reiškia visi namų rūpesčiai turbūt galvoje. Toliau vaiko korta, toliau atkreipkite dėmesį lapę, kaip įdomiai pavaizduota, aišku, pirminėje senojo Lenormand sukurtoje kaladėje lapė turi būti vaizduojama sėlinanti prie gaidžio iš pasalų. Na, čia perteikta visiškai kitokia, mums duoda dar, sakiau, pasąmonė išjudina dar papildomų minčių. Lokys, žvaigždės, gandras, žiūrėkite, kur jo lizdas ant galvos. Reiškia, jo galvoje taip pat rūpeščiai, rūpestėliai dėl šeimos. Kaip pernešti, galbūt, jeigu kelionės, tai kaip
keliauti su visa šeima. Šuo taip pat įdomiai pavaizduotas, akcentas padarytas ne tik į draugą, bet vaikas, tai čia gali būti vaikystės draugas. Tai viena iš idėjų kortoje. Bokštas toks šiek tiek mistinis. Labai man patinka sodas. Tai yra aštuonios širdys, matote, sodas. Ir tas sodas toks izoliuotas, mažutis, kaip mes atsiskiriame, būname savo kažkokiam, savo visuomeniai, savo, ar tai šeimoje savo, ar draugų rate, ar tai bendradarbių rate. Kalnas simpatiškas, visai negrėsmingas, žaismingas. Įdomus sprendimas padarytas, reiškia, kryžkelės, čia labiau labirintas. Pelės. Širdis. Žiedas. Žiedas taip pat labai labai įdomus sprendimas, todėl kad mes, kai sutinkame užsimauti žiedą, padarome sandėrį, tai reiškia, mes prisimame labai daug įsipareigojimų, kurie čia sudėti ant šito žiedo. Knyga vėlgi taip įdomu. Knyga viena iš reikšmių paslaptis, aišku, žinios, mokslas ir išmintis, tačiau jinai nuo mūsų nusukta, mes negalime matyti. Yra mažutės durelės, kur mes galime šiek tiek žvilgtelėti. Laiškas, aišku, įdomus. Reikėtų atkreipti, kad oro kažkas siunta. Toliau vyro kortą, vadinama blanka, arba tušti, tuščia, arba kaip signifikatorių, kurį mes imame. Moters kortą, kurią jūs galėjote matyti ant dėžutės viršelio. Toliau lelijos. Saulė. Bet kokia meniška, graži, labai simpatiškas mėnulis. Raktas. Raktas pavaizduotas šiuolaikiškas. Be galo smagiai žiūrisi žuvis. Taip pat matote inkaras, koks sprendimas tatuiruoti, kaip mintis, kad jau, reiškia, metėme inkarą į tą vietą ir jau tai nepajudinama, tai vat pasidarėme tatuiruoti čia kaip ir, sakykime, taip pat visam laikui. Na ir paskutinė korta, kryžius, sprendimas padarytas kaip pakabukas. Ir štai peržvelgėme visas 36 kortas. Nugarėlę dar kartą parodysiu. Matote namai ir juokdarys toks klaunas. Žinote, šitas kortas maišyti, rankose laikyti be galo patogu. Labai smagi kortų kaladė. Ir šiek tiek padėliokime, kaip jos atrodo bendram fone. Šiaip paklausiu paskutinio korto patarimą, tai krenta moters korta. Jos labiau moteriškos, aišku, ir moterims skirtos. Pirmoji korta, žuvų korta, tai rodo, kad pakankamai bus gilus bendravimas su šitomis kortomis ir pakankamai
kortos prabangios, jos galės kalbėti apie gilius klausimus ir klausimus ypač susijusius su finansais. Toliau, kelionės sunkumai ir meilės reikalai ir visokie ginčiai, pykčiai ir praradimai. Na, visas spalvų spektras reikšmių prasme iškrito ir kortos sako, kad jos puikiai su manim sugyvens ir visom temom su manim kalbėsis. Taigi, jeigu kas domitės Lenormand kortomis, ar norite pradėti mokytis įvaldyti jų specifiką, tai štai galite apžiūrėti, ar jums malonus šitie paveikslėliai piešinėliai, ir jeigu taip, tai prašom, galite įsigyti tokią kortų kaladę, tikrai nepasigailėsite, labai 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 smagi, žaisminga, nuotaikinga, ir ypač jeigu mes nenorime kortose matyti labai niurių spalvų, niurių nuotaikų ir visgi norime prognozuoti, šiek tiek duodami žmogui vilties, kad visos problemos vienaip ar kitaip turėtų išsispręsti. Taigi, nuotaika kelianti Lenormand kortų kaladė Dream Way, primenu pavadinimą, ir visus apkabinu, linkiu visiems sėkmės, ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.